Sveiki. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Kačerginės, iš Nemuno žiedo. Pagaliau vyksta varžybos Lietuvoje. Dėkojame mūsų žaliai baltiems fanams. Smagu, kad palaikote Žalgirį. Dėkui ir mūsų rėmėjui Top Sport. Kaip jau matėte ankstesniuose epizoduose, pradėjau važiuoti 325 Cup ir šitos varžybos neišimtis. Šiuo metu vyksta trečiasis Baltijos šalių žiedinių lenktynių čempionato etapas. Kaip jau sakiau, jis vyksta namų trasoje, Kačerginėje ir šiandien vyksta treniruotės bei kvalifikacijos. Visą dieną atvažiavau treniruotės ir dabar laukiu kvalifikacijos. Šiaip labai pakomentuoti savo treniruočių laikų neturiu ką, nes važiuoju taip grubiai nuo top 10 lygyje, nes padangos iš tikrųjų leisgyvės, o kai kurie dalyviai būna užsideda net treniruotėm naujas padangas, tai labai labai sunku pasilyginti. Tai kvalifikacijoje pasimatys, koks yra realus rezultatas. Kadangi Kačerginė trasa pavojinga, tai netgi treniruotės neapsėjo be jokių incidentų. Jau per 325 kapų treniruotę dužo viena Dream to Drive mašina, tai yra Jūciaus 325 kapas. Jisai ant ąžalo užvirto ant šono, bet viskas baigėsi gerai, automobilis buvo atkaltas ir jau mačiau netgi paskutinę treniruotėm pavyko suvažiuoti. Šiek tiek liūdniau baigėsi Ovidijų Latožą. Jisai atsivežė labai įdomų modelį šitas varžybas. Jisai atsivežė Volkswagen kedį ruoštą autosportui. Labai keista matyti kedį su lankais, su sportinė pakaba ir sportiniu varikliu. Jam dėja nepasisekė labiau, jis taip pat apvirto ir kiek mačiau, jį išvežė netgi į ligoninę. Tai tikiuosi, kad viskas baigsis gerai, sveikatos jam. O aš, kaip ir kiti dalyviai, ruošiuosi kvalifikacijai ir to matysim, kaip jums ten seksis. Viskas, grįžau po kvalifikacijos, džiaugiuosi, kad įvykdžiau planą tokį, kad sugebėjau bent pagaut maksimalų padangos sukibimą, nes nankangai jie greičiausiai būna antram, trečiam rate, tai geriausia savo laiką ir įvažiavau antram rate, bet lemą mačiau, kad galiu geriau, norėjau dar įvažiuot, dar norėjau pagerinti laiką, bet kažkaip viskas, nebesulipdžiau rato, bet šiaip neblogai. Kai žinau, kad galėjau geriau, tai turiu gal dėl ko pasinervuot, bet šiaip gana neblogai. Savo grupėje su antras, pirmas pas mus Leo Messengeris, kuris visada kosminius laikus rodo. Tai, nu, negėda tokiam vairuotojui prasileis. Tai dabar laukiu, kaip finišuos antra grupė, kokie bus rezultatai ten. Ir matysiu, koks bus startas rytoj. Tai viskas, tiek kvalifikacija baigtai, nu, ilsėtis laukiam rytojus, nes rytoj veiksmo bus labai daug. Tai kvalifikacija dar čia nieko nelėmė. Nu, bet bent smagu, kad stovėsiu priekį, o ne kažkur reikiuotis gale. Tai kvalifikacijoje esu patenkintas 80%.
Teisę laikų stovi 8 pozicijoje. Įdomus dalykas, kad su Aurimu Mištautu padarėm identišką rato laiką netgi 1000-osiam. Bet kadangi jis už mane finišavo aukštesnėje pozicijoje, dėl to jis stovi 7 vietoje. Paanalizavom su treneriu Laurynu mano pirmo važiavimo klaidas. Tai, nu taip, pirmam rate prasileido automobilį, nes buvau išorėj, po to tiesiog nepasisekė ir dar Aurimui po to pralaimėjau kovą. Tai va tokios buvo mano pirmos lenktynės. Realiai, jeigu neskaityt to nepasisekimo ir Aurimo, tai galėjau porą pozicijų finišuoti aukščiau. Tai visa kita buvo mano klaidos, tai klaidas panalizavom. Dabar startuoju iš 8, žinau, kad dabar reikalų bus daug daugiau. Tai ką, važiuoju! Baigęs antras reisas, jeigu po pirmo reiso ant savęs buvau iš tikrųjų labai piktas. Nu, piktas realiai dėl dviejų pozicijų. Kitas kelias pozicijas, kur praradau, tai ten buvo daugiau sėkmės dalykas. Tiesiog atsiradau ne vietų ir ne laiku. O antrą reisą labai labai smagiai pasikapuojam su Aurimu Mištautu. Nežinau, kodėl taip yra, bet visada kažkaip važiuojam vis vienas be kito negali. Nors vis tiek turi būti mano ir Aurimo kova bent vienam reise. Nu, tai pirmam reise prasileidau pats neapsiginio laikų pozicijos. Antram reise vėjausi ir vis tiek vienoje vietoje jisai suklydo ir šakių posūkė man pavyko turėti pranašumą, jį aplenkti ir tas įvyko. Ne, aš dabar galvoju, ir vienas turbūt ratas tik tai buvo likęs. Šitų reisų esu patenkintas, nes kape labai sunku yra pakilti per pozicijas, jeigu prieki neatsitinka jokių incidentų, tai ir tempą visai normalų išlaikiau ir su Aurimu smagiai pasikapuojam ir dar smagiausia, kad Aurimu ir sugebėjo aplenkti. Pirmo reiso rezultatas buvo, pamiršau, gal 8 vieta, ar 8 ar 9 pirmam reise finišavau, bet startavau 4. Labai piktas ant savęs šitoje vietoje buvo, bet antram reise startavau 8, finišavau 8. Galėjo būti ir blogiau, tai viskas yra ok. Dabar laukiu galutinio rezultato. Kaip visada, turbūt galutiniai rezultatai užtruks visi skaičiavimai, bet preliminariai žinau, kad vis tiek esu 10. Tai to ir džiaugiuosi. Varžybos baigtos, matau, kad kvalifikacijos laiką tikrai galiu gerai įvažiuoti, bet dar reikia
padirbėti ant reiso technikos, nes kape, jeigu kažkur suklydai, varžovai niekada nelaukia. Tai dabar laukia varžybos Estijoje, panašiai už mėnesio, tai pasimatysim ten. Tai laukit kitų video, dar geriau atvažiuokit mane palaikyti į Estiją. Dėkojame mūsų žaliai baltiems fanams. Smagu, kad palaikote Žalgirį. Dėkui ir mūsų rėmėjui Top Sport.